That's right, guy. Suskilus jis čionais, vaikai. Iškilau į kalniuką tokį. Matot va. Tolumoj Regenas. Buvo perėję tokia lengva. Galim leistis. Dar lauks dar vieną perėją. Ir tada patiesumai iki kelto. Čia būtų gerai pavalgyti, bet čionais Lamboko šiauriai, ta prasme, va ką gali rasti. Tik šeimas, namus ir labai labai local parduotuvėlės. Ir normalios parduotuvės nėra. Ir taip pat pavalgyti kažkur irgi nelabai yra vietų. Nu va, čia gal kažkas yra, tai staptelsiu. O, Alfa Martas, va, prisišnekėjau. Jo, tai čionais turbūt ir pavalgysiu, nes dabar ateinančius 30 km tai nieko nerasiu. Tolumo ir salos matosi jau dvi. Bet čia jau nebegili. Nebegili. Na viskas, šitas paskutinis kalniukas, nusileidžiu, 20 km ir keltas. Tai matysim, kaip dažnai jisai plaukia. Čia jau labai mažai žmonių apskritai šitose salose, tai intensyvių plaukimų nesitikiu. Bet kadangi atstumas mažas, tai manau, pavyks valandas, dviejų valandų bėgyje išplaukti. O gal pasiseks, gal iš karto bus keltas. Bet labiau nerimauju dėl paskutinio kelto išbimos į Bodžio ar Badžio. Tenais atstumas yra dvigubas negu tarp Balio ir Lamboko. Tarp Balio ir Lamboko yra 7 maždaug kilų ir plaukia 4 valandas. Jėzau Kristau. Nima. Kaip galima čia gyvent? Kaip galima čia gyvent, neįsivaizduoju. Tai žodžiu, tarp Balio ir Lamboko 7 kilų ir plaukė 4 valandas, o tarp Nusa, tarp West Tengara ir East Tengara, nu žodžiu, per šitas dvi salas 100 km. Tai žodžiu, turbūt keltas bus kokios 8-9 valandas. Klausimas, kaip dažnai plaukė, tai biški nerimauju. Tai tą keltą pasieks už kokių 4 dienų, matysim. Nenustepčiau, reikėtų dieną ar dvi laukti kelto. Gali ir taip būti. Sekam žolininką. Gal jis irgi kelta. Ne, jisai nei kelta. Man į kairę.
Mačiau, atplaukė vienas keltas. Tai gal maniškis atplaukė pirmą valandą, po pirmos 15 dabar yra. Dažniausiai jie apie vieną valandą laukia uostą ir tada išplaukia. Tai gal, jeigu mano, tai gal spės. Jeigu ne mano, nes čia dar į kitas salas dar plaukia. Nu, liko 3 kilai, tu išsiaiškinsim. Nu va, policija, gal reikia paklausti, kur čia bilietus pirkti. I'm sorry, where to buy the ticket? Po Totano ferry? Yeah. Right in locket, okay? Ah. In right. Straight and right? Yes. Okay. Locket, okay? Okay, nakasi. Nes čia dažniausiai su tais bilietės tai labai įdomiai būna, kažkur visiškai kitam pakampi reikia nusipirkti jį, o ne prie keltų. Man Norvegijai labai patiko sistema. Tai tiesiog įvažiuoja į keltą, aš su dviračiu, kai tiesiog su mašinom, ar ateina kontrolierius ir nusiperkia bilietą. Panašiai kaip traukinį. Ok, kažkur čia. Nu, viskas. Kaip ir ok, suderinau, už kiek minučių išplaukė į Pototano uostą. Jokingai skamba, Pototano. Kaip kokiam animaciniam filmukui. Plauksim 2 valandas. Turėsiu laiko vlogą susimontuoti. Dabar čia pastarosios kelias dienas, tai man primena Norvegiją. Kartais būdavo po 2, 3, net, gal net 4 keltus per dieną. Kai keliaudavo palei pakrantę, tai labai daug salelių. Nu čia leis mane, neleis. O, žvejoja hebra. Nu, šitas keltas biškis šustresnis negu anas buvęs. Įlošęs. Čia įdūriu dviratį, va. Gal nenuvirs. Kameras visur, va. Tvarkingai. Visi autokels vartus. Ir plauksim. Beveik atvykom. Spėjau ir vlogą susimontuoti ir pavalgyti, bet kad čia net valandos nepraėjo, mes jau beveik prie kranto, bet gali būt, kad dreifuosim. Jeigu laukia daugiau keltų įplaukti į uostą, o uostas kaip ir vienas, tai gali būt, kad lauksimų tiesiog vandenyje. Todėl sakė pusantros 2 valandos, bet čia nežinau, matysim. Nes jau praktiškai mes jau vietoj, tai nežinau. Man tai gerai, kuo greičiau, kuo geriau, kam čia tam vandenį būti. Kilometrį laukia. Bet įdomas tokios salelės, kalvelės iškilusios. Žydras vanduo, toksai, tamsiai. Bet ir debesėlių yra. Jo, kaip ir spėjo, biškį padreifavom, gal kokį 20 minučių. Dabar jau gavom signalą. Parkuojamės. Nes uostas vienas, o keltai atplaukė iš skirtingų salų, tai kiekvienas turi savo laiką. Na ir faktas, vis kažkas vėluoja, kažkas
kažkas užtrunka, tai paskui prasitempia tos minutės arba net valandom tenka laukti. Kai iš Balio kėliausi į Nusa Penidą, keltukas ten, ta prasme, vos ne kem minučių. Šiaip, tai čia 18 metais, tai užtrukom 5 valandas. Jo, atplaukėm iki vietos mažiau negu per valandą ir 4 valandas dreifavom. Nes pilno laivų, visi laukia į uostą, eilė savo, tai... O tai va, 4 valandėlės, ką veikti, ką veikti. Tai čia dar sąlyginai greitai viskas. Jo, visi prie savo motorolerių eina. Aš irgi prie savo plieninio žirgo leidžiuosi. Let's go, let's go, let's go! Bam. Wow, kalniukai. Best Nusa Tenggara. Mano šeštoji sala šitoje kelionėje. Uhu, nice. Ir oras biškį pasitaisė. Toksai nei per karšta, nei per šalta. Tai dabar iki Bimos miesto 350 grubiai kilometrų. Šiandien pagrindė be sukilimų. Tai ramiai, iki vakaro kažkiek suminsim ir paskui dar turbūt apie 3 dienelės. Suku 28 km šitoj saloj, lemba, kitokia, tikrai kitokia. Ir ta pati aplinka, nu, lemba, sunku. Aišku, gal per kamerą jums šiandien viskas vienodai, bet šiaip tais ir landscape'as, ir ta prasme kraštovaizdis, ir žmonių faktas mažiau, tikrai mažiau. Tas jų aktyvumas, nu, panašus, bet kitaip, tokia ir atmosfera kitokia. Man čia visai patinka, ta prasme, tie tokie kalniukai, biški kažkiek į Norvegiją, bet per daug džiunglių, tai negali sakyti, kad Norvegija. Bet va, tokie va tušti keliai, nu, jie duoda savo žavesio.
verta, verta čia nais dviračių keliauti. Aišku, kadangi populiacija dar mažesnė, tai reikia biški ir vandens, ir maisto užsipirkti, nes nežinai, kur pritrūksi. Tai dabar nusipirkau, apsipirkau pilnos tašės, nes čia tai važiuoja, važiuoja ir nieko nematai, nerandi. Aišku, dabar nesenai miestelį pravažiavau, tai dar va motoroleriu laksto vienas kitas. Bet šiaip tais visai tokia kauzi sala. Sakykime, Javo salai tai visiška priešingybė. Vien Javo saloje yra tokių tuštumų, nu neįmanoma, visur namukai, namukai. O čia nais jau galiu tokia biški ir gamtą labiau pajusti, nu kaip ir Lombokė. Va, vaikiai sėdi ant kelio. Nelabai ką čia turi ir veikti, tai va, tai va ir sėdi. Išstumia laiką. Čia jau vyresni šaikelė. Jo, bet kitokia atmosfera. Dabar iš tiesų visas, nu, didelė dalis kelio palei pakrantė, bet daug kur nusekęs vanduo, tai tokios va pelkės visur. Nu, temsta, po šešių biški, bet negaliu taip stoti paprastai. Indonezijoje yra paprasta ir auksinė taisyklė. Jeigu nori ramiai išmiegot, palapiniai, turi vengti gyvenviečių. Jeigu pamatai gyvenvietę žemėlapį, nors ir šalia miškelis atrodo, kur ir galėtum pasislėpti, mažai šansų, kad pavyks. Tai dabar susiradau tokią vietą už 5 km, kur yra tarp gyvenviečių, laukai ir biški miškelio. Tai daugiau šansų, kad ramiai išmiegos. Nes žmonės panašu, kad tokie over happy. Pamatė mane. Šviesom va mirgalina. Tokia biški crazy. Bet labiau pozityviai crazy negu Sumatroj. Sumatroj jie irgi tokie išprotėję, bet tu žinai, kad jie naktį tave gali išspirti iš miegojimo vietos. Čia nais, tai ne. Čia dar tau atneš valgyti į palapinę. Šiaip jo, jie dažnai paklausia, kiek va yra taip, kad mane užtiktų palapiniai. Dažnai paklausia, ar esi pavalgęs. Nu ten parodo. Va tai va, tiesiog. Jo, sakau, esu pavalgęs. Tokie laukai, kalniukai, nu žodžiu. Visai graži sala. Matysim kaip toliau. Nu, už 5 kilų. Kas bus rytoj, bus biški kalniukų tokių. Bet ne per daugiausiai. Kad tave ieškojau ir suradau. Nuvažiavau nuo pagrindinio kelio, tai vos va matosi, kad mašinos važiuotų. Tai iš tiesų nebuvo lengva, nes aplinkui laukai. Laukai ir labai viskas atvira, tai taip kažkur pasistatyti palapinę, nu nelabai. Ir pačekinau mapsus, žiūriu, kažkoks keliukas eina. Nu, okei, galvoju, bandom. Plius šiandien kažkoks vinguriuoja miškelis, tai viskas aišku, kad per jį teka, ta prasme, upelis. Nu ir važiavau ir tokia va vieta, gera. Bambukų apsupti radau. Tai va toks va nusukimas nuo keliuko į tokį uždarą kiemelį. Aplinkui bambukai, bananai ir upelis. Tai šiaip gerai izoliuotas esu. Tenais laukai. Čia šulinukas. Tai drėkinimo sistema, žodžiu, padaryta. Ir čia bus man perfect. Niekas aplinkui manęs labai nematys. Tiksliau, visiškai nematys. Nebent vietiniai ūkininkai. Darbininkai, kurie pravažiuoja šito keliuko. Tai kaip ir viskas labai gerai. Pasisekė. Pasidariau kapučino buteliuką, nes daug kur Indomarete ar Alfa Marte yra karšto vandens aparatai, nu ir gali kavos nusipirkti. Tai aš tiesiog prisipyliau
pilną butelį karšto vandens, o kapučino buvau prisipirkęs, kai buvau Balyje, visą pakuotę. Pasidariau litrą kapučino, grupšnoju. Nebloga dienelė, gan lengvai, be didelių sukilimų. Tai iki kelto kem 4 kilai gavosi ir dabar plus 40. Tai apie 8-5 kažkas tokio kilometrų šiandien. Lengvai apsiprausiau. Iš šulinuko pasisėmęs vandens, visai švarus. Ir tą gal galvą įsiplausiu. Jo, tai taip biškį atsigaivinau. Bet vėjukas kyla. Bambukai lengvai įsibuoja. Gerai, man biškį atgaiva. Klausimas, šilis, nelis. Šiaip tai gan giedras dangus. Einam į palapinę. Neblogą čia vietą radau. Pasisekė. Bambukų terasa. Ir bananai. Bet crazy, tie lapai tai didesni už palapinę. Kai nukerti ir palyginė, tai kosminis dydis. Maldos tęsiasi. Tai dabar pasižiūrėjau tą maršrutą. Dabar apsistau šalia Utan miestelio, čia šiauriai. Bet man iki Bimos yra 208 maždaug kilometrų. Va, Bima. Ir iš tenais keltas yra į Badžio, kaip žiūrėjau, kas 2-3 kartus per savaitę. Tai ta prasme žiauriai retokai, sakykime. Ir keltas apie 10, gal 11 valandų. Ir paskui pradėjau žiūrinėti, kad yra keltas iš Sapė. Ir iš Sapė kiekvieną rytą iš tiesų išplaukė. Va, dar čia yra ženkliukas. Va, uostas, tai kiekvieną rytą, 9 ryto išplaukia ir plaukia 8 valandas iki Badžio. Tai taip pagalvojau, arba vis tiek man čia pakeliui, tai iš pirmą į Bimą iššoksiu. Ir jeigu sakys, kad ta prasme keltas ryt po ryt tik tais, tada aš iki Sapės da važiuosiu čia, nes tik tais 50 km ir ramiai ryte išplauksiu iš Sapės. Tai kaip ir viskas ok su tuom. Nes ten, ta prasme, 1, 2, 3 dienas laukti ant kranto, tai toksai nei šis, nei tas. O Sapė kiekvieną rytą. Plukdina, tai kaip ir good. Nu ir kai atsibelsiu į Badžio, tada jau reikės derintis turą į Komodo. Nu ten tikrai plaukia. Kaina bus koksai milas, 1,5 milo, kažkas tarp 9 eurų. Vienos dienos turas, aišku, ten dar papildomai ir kitose salelėse sustos, tai visą dieną iš tiesų gaunasi. Lauk, nesulaukiu, bus įdomu. Komodo, varanai. Einu užkast kažką. Ilsėti, susimontuosiu vlogą. Šiandien vėlai atsikėliu 9. Matomai jūra davė savo ošimas viską, tai net žadintuvo nieko negirdėjau. Prabundu, o 9. Tai šiandien tiek ir iki rytojaus, draugai.